Labas rytas, mylėjai, iš pačio ryto gražaus vasaros, saulytė šviečia, miškelis labai gražu ir šį rytį pakalbėkime apie blykstes. Šie klausimai taip pat neramina daugumą, kaip kad kokią blykstę pirkti, jeigu turiu blykstę, kaip su ją fotografuoti, noriu konsultacijų, noriu žinoti, kaip ją geriau išnaudoti ir taip toliau. Taigi, mylėjai, prieš tai nepamirštum prenumeruoti, būtinai paspausti skambutį, kad nepraleisti kitų video. Aišku, paspauskite laikus, tokius riebius laikus ir paskatinkit, kad tai padarytų jūsų draugai. Kaip ir su pasidalinimu, būtinai parašykit komentarą, ką nors trumpai, užduokit naujų temų. Nes aš tas temas ir imu iš to, kai mokiniai klausia, nori konsultuotis, nori sužinoti, ką pirkti, ką įsitaisyti, ką, kaip naudoti ir taip toliau. Taigi šitie dalykai tikrai padeda ir jūs padėtumėt man, jeigu pasidalintumėt, parodytumėt tiem, kurie nori mokytis, nori naudotis šiais patarimais, taip greičiau galima išmokti kartu. Taigi, mylėjai, apie blykstės, ką pirkt, ką įsitaisyt, kaip naudotis ir panašiai. Žinot, blykstyčių naudojimas, mano nuomonė, yra du būdai, tai kada naudojam blykstę ant fotoaparato, ir kada naudojama blykstė šalia, vat, nedėdami ant fotoaparato. Ir tokiu atveju mes padarom skirtingas šviesas. Turbūt daugumą suprantam ir daugumą žinom, kad norim tiek emociją, tiek šviesą nuotrauką padaryti kiek įmanoma natūralesnę. Todėl su blykstė padaryti reikia taip pat stengtis kuo natūralesnė. Blykstė, kaip žinome, yra papildoma šviesa, kurios pagalba mes galim pasišviesti, kurios pagalba mes galim apšviesti iš vienos ar kitos pusės modelį, turint vieną, galbūt dvi, gal tris blykstės, kaip naudojama tai studijose. Bet blykstę galima naudoti nebūtinai studijose kaip papildoma šviesa. Galima naudoti ją ir lauke, fotografuojant ką nors, kad suminkštinti šešėlius, kad padaryti natūralesnę šviesą, lyg saulė šviestų štai iš tos pusės, o ne kaip dabar tiesiogiai man įveida. Taigi, galvodami apie šviesą, kas yra vienas svarbiausių dalykų fotografijoje, mes turim galvoti apie tai, kaip išnaudoti blykstę, kad atrodytų kuo natūraliau mūsų nuotraukoje pati šviesa. Jeigu mes blykstę dedam ant fotoaparato, mes ją galima kreipyti, aišku, į kelias pusės, tai reiškia, kad mes galim kreipyti ją tiesiogiai, kaip sako, kalti į veidą ir padaryti šviesą plokščią. O mes galim ją pasukti pačią galvutę ir kad būtų atspindys nuo sienos. Pasukti į kitą pusę taip pat nuo sienos atspindys. Atspindys gali būti nuo lubų. Svarbiausia turbūt, kad visa tai būtų baltos sienos arba lubos, kad neturėtumėte papildomos atspalvio visoje nuotraukoje. Galima ją pasukti ir netgi visiškai atgal už savęs, kad jinai atspindėtų nuo sienos ir taip apšviestų modelį. Taigi, ši blykstė, kurią jūs dedat ant fotoaparato, jinai turi ribotą šviesos kryptį. Todėl naudotis ją reikia, galbūt tik tada, kada taip tikrai labai labai reikalinga blykstė ir jums nėra kada jos nuimt, kažkur tai nešioti šalia ir taip toliau, tai gali būti naudojama reportažui. O išmokti naudotis jau yra daugiau reikalų, todėl aš vis dėlto rinkčiaus taip. Išmokti fotografuoti be blykstės ir matyti šviesą, ko gero būtų pats geriausias variantas, bet jeigu vis dėlto jums jau turit blykstę ir norit su ja naudotis, ir tokiu atveju aš vis dėlto rekomenduočiau įsigyti dar prie blykstės vadinamus siųstuvus, imtuvus, kur vienas iš jų dedasi ant fotoaparato, kitas ant blykstės ir distanciniu būdu jūs ją galite naudotis pagal tam tikrus nustatymus. Tokiu atveju jūs turėsit galimybę reguliuoti šviesą, nukreipti taip, kaip jūs norit, pasirinkti vieną iš 5 pagrindinių fotografijos šviesų, kaip kad piešianti, užpildanti, kontražiūrinė, modeliuojanti, vat, ir turėti tikrai nuostabias nuotraukas.
Taigi galima tokiu atveju fotografuojant naudotis ir, pavyzdžiui, vienoje rankoje blykstę laikyti, kitoje rankoje fotoaparatą. Tai nėra patogu tokiu atveju, galbūt geriau būtų ją pastatyti ant kokio stovelio ir tada tik tai ją pastumti vieną ir kitą pusę. Aišku, štai čia mes turbūt labai greit nepasinaudotume, bet jeigu naudotis, tai galbūt patalpoje, kurioje tikrai trūksta šviesos ir štai ten jūs galite išnaudoti ją, kaip sako, visumoj ir padaryti tikrai gražių, natūralių nuotraukų su tarytum natūralia šviesa, kuri pašviečia mums iš vienos arba kitos pusės. Tai jūs turėsit tikrai nuostabias ir įdomias nuotraukas, nei kad blykstė ant fotoaparato ir jūs tiesiai šviečiat į kaktą, į sieną, į lubas ir taip toliau. Taigi gerai apie tai pagalvokit, kokiu būdu norėtumėt naudoti blykstę ir ką norėtumėt iš to gauti. Tai toks mano patarimas, toks mano o techniniai dalykai, kuriuos reikia išmokti su blykste, kaip ją nustatyti ir panašiai, reikėtų pasimokyti. Ir bendri mokymai yra, aišku, ne tik apie blykstę, o bendri mokymai apie tai, kaip iš vis naudotis techniką savo fotoaparatu, kokiu galima išgauti efektų naudojant fotoaparatą, naudojant jo nustatymus, tiek į diafragmą, tiek išlaikymą, jautrumą, tiek programinius režimus, kada pasirinkti po šio video jo nuorodas, būtinai pasižiūrėkit, pasirinkit. Tiesa, kad nepamirščiau, noriu padėkoti Gerdai, Mariui, kad jie įsigijo mano mokymus ir mokėsi savarankiškai, tai yra video formate, galės dabar mokytis bet kur būdami, sako, kur nori, kada nori ir kiek nori, tai yra jau jų net 10 temų, tai mokytis savarankiškai, tai būti nepriklausomu ir kartotis, jeigu kažką pamiršai, visą laiką tau po ranka bus. Mokytis individualiai, tai yra irgi nuostabu, nes mokomės kartu, tik tai tu ir aš, visas dėmesys tik tai tau ir visi patarimai personalus irgi tik tai tau ir taip galima stipriau išmokti, žygiuot greičiau ir profesionaliau. Tai štai, mylėjai, visos nuorodos yra čia, pasidalinkit šio video, nepamirškit, būtinai prenumeruokit, būtinai paspauskit skambutį, prašykit po komentarą. Parašykit, kokią temą norėtumėt išgirst, kas jumis neramina ir ką norėtumėt sužinot. Taip jūs užtruksit gal keletą sekundžių, o mano video pasklis daugiau ir sužinos daugiau žmonių, išgirs, turės patarimų ir pradės fotografuoti kur kas geriau. Taigi, mylėjai, iki sekančio karto ir visiems iki.